Spalio 4 dieną, 8 val. Vakaro Lietuvos laiku Los Andžele pristatytos bendrovės Apple naujienos. Taigi sklaidyti gandai, kokius naujus gaminius įmonė pateiks šiemet. Prezentaciją pradėjęs naujasis Apple vadovas Timas Kukas pirmiausia pasidžiaugė Apple parduotuvių sėkme. Esą naujoje įmonės parduotuvėje Šanchajuje per savaitgalį apsilankė 100 tūkstančių žmonių. Vartotojams pristatyta ir naujausia iOS 5 išmaniųjų įrenginių operacinė sistema. Joje daugiau nei 200 naujų savybių. Susirinkusieji išvydo ir atnaujintą muzikos grotuvą iPod Nano. Didžiausia renginio staigmena tapo žinia, jog rinkoje vietoj lauktojo iPhone 5 pasirodys patobulintas jo pirmtakas. Išoriškai iPhone 4S labiau panašus į įprastinį iPhone 4. Telefono forma nepakito, abi korpuso dalis dengia stiklas. Visos įrenginio naujovės lypi po dangteliu. Viduje pasak gamintojų viskas nauja. A5 procesorius turintis du branduolius, taip pat dviejų branduolių grafinis procesorius. Apple teigia, jog jis yra net 7 kartus greitesnis. Padidinus telefono spartumą, juo galima žaisti ir sudėtingesnius žaidimus. Patobulinta ir telefono ryšio perdavimo sistema. iPhone 4S turi dvi antenas. Abi jos vienu metu gali ir priimti, ir perduoti duomenis, netgi pokalbių metu. Pagerinta pokalbių kokybė, o duomenų siuntimo greitis paspartintas 2 kartus. Apple konkuruos ir su geriausiais rinkoje esančiais kompaktiniais fotoaparatais, vadinamosiomis muilinėmis. Naujasis įrenginys turi 8 megapikselių raiškos kamerą. Jutiklis yra su fotoniniu apšvietimu, kuris surenka 73% daugiau šviesos nei iPhone 4. Be to, naujasis fotoaparatas yra greitesnis, jo atkūrimo spalvos yra tikslesnės. Vaizdą telefonu galima įrašyti Full HD režimu su vaizdo stabilizavimu. Taip pat telefone yra laikina triukšmo sumažinimo sistema, naudinga filmuojant prasto apšvietimo sąlygomis. Įdomi naujojo telefono savybė – valdymo balsų programa Siri. Balsu jį gali perskaityti gautą žinutę, pranešti orų prognozę ar patikslinti kalendorius dienotvarkę. Įsigyti bus galima juoda arba balta 16, 32 ar 64 GB atminties iPhone 4S. Pasirašant 2 metų mobiliojo ryšio teikimo sutartį su operatoriumi, Jungtinėse valstijose telefonas kainuos nuo 199 iki 400 dolerių. Prekyba telefonų Jungtinėse valstijose, Kanadoje, Austrijoje, Jungtinėje karalystėje, Prancūzijoje, Vokietijoje ir Japonijoje prasidės jau spalio 14 dieną. Na, o spalio 28-ąją naująjį iPhone bus galima įsigyti ir 70 valstybių, žinoma ir Lietuvoje.